Basti. Tieni. Basti, nusinčiau kitą parnešti. Va, toks ir tandemas. Dora viena, Bastis kita. Bastis tolimesnė. Parneša vieną. Ten Bastis. Sakyt. Atneš, ką atneš, gerulė. Ne, aš sunku neš. Sunku neš. Dak. Uok, čia iš paukšinė kažką ir liko. Basiukas, sakytų, pareina. Да. Басти, гей. Эти. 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 Оп. Оп. Басти. Оп. Дора. Дора. Оп. Угу. Ну. Кася, такие жюри.